Sveiki, su jumis Kotyli istorikai, kaip gera vėl sveikintis iš studijos, mes esam pagaliau po viso karantino Vilniaus universiteto radijos Start FM studijoje Vilniuje. Ir pradžiai tokia informacija, nes susilaukiam tų klausimų, tai jeigu mūsų klausote per YouTube, tai turbūt galbūt nežinot, kad mūsų galima klausyti ir per Spotify, Podbean, SoundCloud, Apple Podcast platformas. Tai tiesiog tokia informacija, nes vis susilaukiam klausimų. YouTube'as tikrai nėra pati patogiausia platforma klausyti audio įrašus, jeigu vaikštote, klausot per ausinės. Mūsų paskutinis podcastas prieš pertrauką, prieš vasaros atostogas. Pažadame grįžti vasaros pabaigoje arba rudeniop jau. Turime idėjų šiokių tokių atsinaujinimui, prasiplėtimui, temų praplėtimui ir panašiai. Na, o šiandien toks Antano sugalvotas ir inspiruotas žaidimukas, galima taip pasakyti, istorinis žaidimas, kurį tai jau pat pristatysime ir pristatau žaidėjus, istorikus, Vilniaus universiteto dėstytojus, doktorantas Adomas Žilys ir tradiciškai Antanas Teleckas ir aš, Marius Emužis. Sveiki. Gerą dieną. Labą. Nu, Antanai, pristatyk. Gerai, aš gal iš karto išnašą duosiu, kad sugalvojau čia ne aš čia nusikosėjau idėją nuo sporto žurnalistų, kurie per karantiną neturi ką veikti, nes sportas nevyksta, tai jiem nėra apie ką kalbėti. Tai jie žaidžia įvairių žaidimukus, kur turbūt renkasi būtų lietuviškas žodis, angliškas žodis draftina įvairias komandas, tarkim, geriausius Žalgirį ir Rytę žaidusius žaidėjus ir susėda 3-4 žmonės ir jie renkasi iš visų laikų žaidėjų geriausias komandas. Tai mes darysime kažką panašaus ir iškart noriu pasakyti, kad tai reikia priimti tik tais kaip žaidimą, tai nėra nieko rimto, tai mūsų pasirinkimai daugiau turbūt pasakys apie mus pačius, o ne apie pačius asmenis, bet galvoju, kad yra tam tikros prasmės, nes pasistengsime įpinti kažkokių faktų ar motivuoti, kažkaip paskatinti kažkokių naujų kampų žiūrinti į istoriją. Ir galų gale tiesiog paskatinsime galbūt nebijoti tos istorijos, nes tas santykis su istorija jis labai dažnai yra toks gal net perdėtai pagarbus ir tiesiog reikia prisiminti, kad tai irgi buvo žmonės, jie gyveno savo gyvenimus ir istorijoje kartais galima irgi pažvelgti kaip į žaidimą. Ir muziejuose, ypač jaunimui, šiais laikais ta žaidimo forma yra siūloma, tai mes pamėginsime šiandien pažaisti vieną tokį žaidimą, o jo koncepcija yra labai paprasta. Mes įsivaizduosime, kad yra 1918 metų vasaris, mums reikia kurti Lietuvos valstybę. Mes rinksimės iš Lietuvos istorinių asmenybių herojus, asmenis, kuriuos rinksimės į savo valstybės komandą į užimti tam tikrų konkrečių pareigų. Taisyklės tokios, kad jeigu vienas žmogus pasirenka kažkokį asmenį, tai kitas jau nebegali jo rinktis. Tarkim, jeigu pasirenkamas pirmu šaukimu Augustinas Voldemaras, tai kiti jau žaidimo dalyviai negali jo rinktis ir turi varijuoti kitaip. Tai renkame žmonės į konkrečias pareigas, tų pareigybių yra netgi 20. Tai yra prezidentas, premjeras ir Seimo pirmininkas, ministrai. Ministrai yra paimti iš dabartinių laikų, dabartinės Lietuvos, tai yra 14 ministerijų. Taip pat labai svarbi pareigybė yra Lietuvos futbolo rinktinės treneris, Vilniaus meras ir dar galėsime pasirinkti savo nuožiūrą, matydami pagal situaciją, ko mums labiausiai trūksta į mūsų tą valstybę. Tai dar viena tokia dar labiau sužaidiminanti viską sąlygą yra, kad mes galime rinktis ne tik tarpukario politikos, bet ir nepriklausomos Lietuvos atkurtos politikos. Tai tikėkitės išgirsti ir vieną kitą šio laikotarpio pavardę. O šiaip mes tengiamės, nors tai yra visiška ir žaidimas, ir alternatyvioji istorija, tačiau mes bent jau kažkiek stengiamės atsižvelgti tą 18 metų kontekstą. Ir tas kontekstas yra toks, kad Lietuva yra starto pozicijose, ir net ir teisiškai yra labai daug dar neišspręstų klausimų. Tarkim, kas yra, ko gero, svarbiausias asmo valstybėje, dar neaišku, ir tas gali priklausyti ir nuo mūsų vizijų turimų, ir nuo to, kaip tie mūsų pakviesti žmonės galėtų suvaldyti tuos galios centrus, ar tai būtų premjeras svarbiausias žmogus, ar prezidentas, ar Seimo pirmininkas. Tai va, man atrodo, kad viską kaip ir paaiškinau. Ar kažko nepaminėjau. Jeigu aiškinsimės. Bet vėlgi, labai prašau rimtai šito dalyko neprimti, čia tiesiog kadangi išeiname atostogų toks eksperimentas, pasižiūrėsime, ar jis pavyks ar nepavyks, jeigu pavyks, galbūt ir ateity kažką panašaus galėsim daryti, jeigu ne, tai ne.
Tai va, prieš žaidimą išsitraukėme burtus, kurie lėmė, kad Adomas savo valstybę ima formuoti pirmas, Marius antras, o aš trečias. Ir kviesdami kažkokį asmenį, mes stengsimės pateikti kažkokią trumpą to žmogaus dosiją. Na, gal tokio kaip Augustinas Voldemaras, gal nereikėtų jau ten labai detaliai pristatinėti, bet bent jau kažkokią motivaciją, kodėl mes kviečiame būtent šį žmogų, kaip mes įsivaizduojame, ką jis galėtų duoti tai vat, valstybei mūsų. Ir žiūrim, kas iš to gausis. Tai ką, Domai, važiuojam? Tai ką, tada aš nustatydamas toną mūsų valstybės vizijai, manau, kad pirmu šaukimu kviesiu žmogų, kurio paskirimas neturėtų sukelti jokių klausimų. Žmogus yra savo profesinės srities ekspertas, tikrai prisidėjęs daug prie Lietuvos valstybės. Ir tai bus teisingumo ministras Mykolas Riomeris. Komentarų tikriausiai net nereikėtų. Jo, tik įdomu iš karto, kad tu pradedi nuo tokios specifinės pareigybės kaip teisingumo ministras, o ne prezidento, ne premjero ar dar kažko. Čia gali būti aišku sąlyga to ir to, kad tų kandidatų į teisingumo ministrus galbūt ne tiek daug mes taip susigalvojame, tai naudojasi progą užimti tam tikrą diktuojančią poziciją. Taip ir žodį perleidžiu. Mari? Nu, čia labai įdomiai. Gerai, aš tai visiškai tradiciškai, aš kažkaip tikėjausi, kad čia burtai viską lems, kas šitą žmogų pirmas jums, bet nu, matau, kad ne. Nu, tai aš renkuosi į valstybės prezidentus, nors mes sakėm, kad tai nebuvo dar apibrėžta, bet, sakykime, taip, 18-ais yra valstybės prezidentas, aš jį renkuosi Joną Basanavičių. Visų pirma, nu, valstybė tuo metu neturi dar kažkokio iškiūrėjimo, kaip kalbėjom. Tai yra autoritetas, tai yra telkėjas. Man atrodo, ryški figūra tuo metu gal viena iš ryškiausių kitų valstybės tarybos narių. Tai man atrodo, jis bus toks telkėjas. Ir jisai žmogus, kuris sugebėdavo suderinti ir sudirbti su visais. Tai čia va tada šiek tiek aš gal turėsiu laisvės daugiau formuojant vyriausybę, kokia ten, žinai, gaus. Jo, čia buvo toks, aišku, Basanavičius jau 18 metais nebėra tas aktyvusis politinio gyvenimo dalyvis. Na tai, žinoma, po dar vasario 16-osios akto pasirašyme dar aktyviai dalyvauja, tačiau po truputį jis po to pasitraukia. Tačiau toms atstarto pozicijoms, ko gero, tai yra viena reikšmingiausių figūrų. Šį planavau kviestis į savo sveikatos apsaugos ministrus, kad sukurtų man modernę sveikatos apsaugos sistemą, kaip sėkmingai tą darė Bulgarijoje, bet ką padarysi? Bet jis tą darė Bulgarijoje 19 amžiai pabaigoje, tai ar jisai būtų prisitaikęs prie 1918, žinai, ten pandemija, gripo ir taip toliau. Gerai, aš mano eilė ir aš irgi kaip Adomas pasirinksiu nestandartinį sprendimą, bet kai tik pradėjom žaisti, dėliotis šitos planus, aš kažkaip nujaučiau, kad tai bus mano pirmasis kvietimas, tiesiog suvokiant to meto kontekstą, kad daug žmonių neturi žemės, žemė yra labai svarbu toje visuomenėje. Aš renkuosi žmogų, kuris užėmė, kada jis žemės ūkio ministro pareigas ir kviesiu jį tai daryti dar kartą. Tai yra žemės reformos pagrindinis, vienas pagrindinių kūrėjų, labai spalvinga asmenybė, pilkasis Mykolas, juodasis Mykolas, komunistuojantis kunigas, fašistų nekartą vadintas. Man, jeigu reikėtų ieškoti tokių visuotinės istorijos analogų, tai jis toks yra Lietuvos istorijos pilkasis kardinolas Rišelie. Tai yra krikdemų lyderis Mykolas Krupavičius. Mano vienas, aš iškart sakau, kad mano vienas didžiausių prioritetų dabar yra žemės klausimas ir jį išspręsti aš noriu su Mykolo Krupavičiaus pagalba. Na, tu čia mane pastatėjai į tokią poziciją, jis buvo vienintelis žemės ūkio ministras, kurį aš sugalvojau. Nu, ten yra kiti. Buvo kitų variantų, ne tokių radikalių, bet. Nu, turėjau aš kelis, bet, ta prasme, jie numatyti ir vienas, ir kitas pareigas, kaip galimi žemės ūkio ministrai, bet jo, čia, nes aš tiesiog nelabai ką sugalvojau šitoj, kad ir svarbioji sferoje. Čia įdomu, bet gal Mykolas Krupavičius mano kitą pasirinkimą šiek tiek sušvelnins, komunistuojantis radikalus. Jis ne kairiųjų pažiūrų kunigas. Nu, čia kairiųjų pažiūrų jo tai vadindavo, paskui lygiai taip pat dešiniųjų pažiūrų vadindavo fašistų ir kaip jis, man atrodo, Seime kažkada pasakė, kai ten užsipuolė, kad jis fašistas, kad jeigu tėvynės meilė rūpinimasis valstybė yra fašizmas, tai tada taip, aš esu fašistas. Tinka ir šiandien beveik. Aš tada nu, bandysiu prastumti dar vieną savo srities ekspertą į šitą mūsų valstybę vyriausybę. Mai jūs prieštarausit, pasiūlė žiūriniai požiūrį jo ir Mykolo Krupavičio smarkiai kirstas. Tai sveikatos apsaugos ministras, potencialus
daug prisidėjęs prie visuomeninės sveikatos plėtotės. Gal kažkokios atskiros vienos ryties nebuvo labai didelis ekspertas, bet tikrai prisidėjo Lietuvoje naikinant ir kovojant su tuberkuliozė, vadinamąją džiovą, kad netgi būtų buvęs neblogas kandidatas į prezidentus. Tai Kazys Girnius. Grinius. Grinius, atsiprašau. Domas tai nutekiu. Domas nujojo vėl. Specifinio. Tai aš gal tada ministrą pirmininką pasiūlysiu, nes kažkaip vyriausybė pradėt formuoti be ministro pirmininko, nežinau, čia toks įdomus dalykas, susikviečia, paskui ministras pirmininkas pasižiūrė ir sako, ne, klausyk, šitą netinka. Tai, nu ką, aš kažkaip nenustebinsiu turbūt. Aš tiesiog nežinau ministro pirmininko, kuris atitiktų tokią mano viziją, tai pakankamai sunku pasidaryti, na, aišku, čia ir dėl to turbūt, kad nesamgi mes jau tokie ekspertai, čia tų asmenybių viską ten žinoti ir taip toliau, tai nėra lengva, čia dėl to Antanas minėjo tą, kad čia reiktų žiūrėti tai kaip žaidimą, nes mesgi nežinom visų pusių, ten visko gali visose asmenybėse būti visokių dalykų, kurių mes nežinom, ypač mažiau žinomos, bet žodžiu, mano ministras pirmininkas arba ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė. Man atrodo, žmogus, nu kur visų pirma, tai finansų išmanimas, jaunai naujai valstybei tas yra labai svarbu. Kitas dalykas, nu žmogus, kuris atrodo ir į kompromisus moka, bet ir to pačiu pastovi, kai reikia tikrai ir pastato į vietą tuos įsišokelius, kuriuos reikėtų. Tai žmogus, kuris labai turi gana aštrų protą ir visų pirma, man atrodo, gerai moka kalbėti ir reaguoti į oponentų kažkokius ar ne tik oponentų pasakymus, nu, mintis, tai čia vat tos savybės, kurios, man atrodo, labai, labai reikalingos. Aš irgi turėjau savo premjerų sąraše kaip kandidatę ir tiesą pasakius, nežinojau, ką rinkčiausi iki galo atėjau nežinodamas, bet tu man dabar viską palengvinai ir aš džiaugiuosi, kad aš galiu tęsti savo vyriausybės formavimą, kurį pradėjau nuo žemės ūkio ministro, kad ir kaip keistai tai bebūtų. Bet dabar aš jau išsirinksiu premjerą ir aš kviečiu žmogų, kuris, ko gero, aš taip, mano toks yra nuomonė, kad visuomenė yra pakankamai primirštas ir nežinomas netgi, bet labai vertinamas istorikų, ypač mūsų fakulteto aplinkoje. Tai į savo ministro pirmininko aš norėčiau matyti Ernestą Galvanauską. Žmogų inžinierių, kuris ideologiškai turbūt jis vienu metu valstiečių partijai priklausė, bet tuo pačiu metu krikdemams turint daugumą būdavo ir ministro pirmininko ir labai daug yra prisidėjęs prie tos Lietuvos būtent starto, tai ir nacionalinės valiutos kūrimo. Sakoma, kad Vladas Jurgutis yra lito tėvas, tačiau istorikų kai kurių teigimų, kad tikrasis lito tėvas yra Ernestas Galvanauskas. Ir žmogus, į kurį netgi buvo dėl jo veiklos pasikesinta, bomba susprogdinta ant jo palangiai, kuri ten buvo. Tai 21 metais. Taip, tai toks, aišku, paskui turi ir tokių kontroversinių taškų, pavyzdžiui, kad buvo 40 metais liaudės vyriausybėje, bet vis dėlto tas pirminis nuopelnas Lietuvos valstybės kūrimo yra tikrai neužginčiamas ir ko gero dar pilnai neįvertinti. Nu, tu atėmė iš manęs irgi vieną poziciją. Buvau numatęs į finansą, kurios beje buvo, man atrodo, iš kurio vyriausybė. Man atrodo, dubliavosi ten. Valdyti, kiek pamenu. Jo, bet aš gal šiek tiek teisiu Mariaus pėdomis modernumo prasme ir į vieną tokią ganėtinai svarbę poziciją pakviesiu šių laikų veikėją, iškart pasakysiu, tai bus švietimo ir mokslo ministras. Švietimu iš tikrųjų užsiema jau ilgus metus, 21 berods. Aš jums pasakysiu vardą pavardę, pasakysit, ar žinot šitą veikėją, tai bus Audrius Rakauskas, jau žinomas kolegas kaip Gustavas iš Gustavo enciklopedijos. Taip, vaikų švietimas, man atrodo, pat mažens yra svarbiausias taškas, nuo kurio reikėtų pradės atsitį švietimą, tai matau, pats tas bus šitą poziciją. Čia mes nieko nesakėm dėl to, kad nežinojom, mes galvojom, nu geras. Čia toks hot kanjom, kaip sako šachmatistai. Netikėtas tikrai. Bet tas inovacijų poreikis vaikų švietime. 21 metai inovacijų darbo sunkaus. Aš pats išaugęs Gustavo enciklopedijos dvasioje. Žiūrėk, va taip pakilai iki podcast'o lygmens. Nu, tu čia aš dabar jaučiuosi, žinai, kaip, lemba, tik ir aš galėjau sugalvoti va šitai. Čia, nes man, aš labiausiai šiaip kankinausi švietimo ir kultūros, nors atrodo, čia tos rytis, kur mes šiaip, nu, bet tai turbūt dėl to, va, tai yra, kad, manau, aš tai labai irgi, kadangi mano prioritetas šiaip vyriausybės, nu, žvelgiant vėlgi iš 18 metų perspektyvos yra valstybė kūrėsi, tai švietimas, bet aš šiek tiek tradiciškiau
ar taip tradicionalistiškai pasižiūrėjau šitą dalyką ir švietimo, mokslo ir sporto, dabar taip vadinasi ta ministerija, nu, bet svarbiausias tiek yra, tai norėčiau matyti Stasį Šalkauskį. Nugvelbėjai mano pagrindinį kandidatą. Nes, nu, tai žmogus vis tiek yra, aš vakar apie jį, beje, kai pradėjau skaityti, tai taip ir sėdėjau, žiūriu jau visai ilgai. Tai filosofas ir man atrodo, kad tos sudešiniausios minties toks vienas esminių buvo. Jis ir Maceiną pasikvietė, ne, man atrodo, į tą į studijas ir visą kitą. Nu, šiaip kaip asmenybė, tai toks dėmesingas, mandagus žmogus ir linkęs išklausyti. Nu, tai vyriausybėj, mano, turėtų būti toksai sakykim, susitelkimas. Nors ir nežinau, kaip su Šimonyte ministro pirmininko poste, ar įmanoma ramybė tokia. Man atrodo, to karštų diskusijų mano vyriausybėj turės būti. Ir kaip tik daug dėmesio savo filosofiniuose tekstuose kaip tik skyrės auklėjimo problematikai. Dėl to vat, toks ir natūralus yra pasirinkti. Atžvilgiu. Gerai, man tęsiant norisi irgi užbaigti formuoti turbūt nuo galvos, nors pradėjau nuo Krupavičiaus, bet aš noriu pasirinkti prezidentą ir aš ieškojau tokios figūros, kuriai prezidento postas nebūtų vien kažkokių asmeninių ambicijų realizavimas, ar kuris būtų labai ambicingas tapo, nežinau, angažuotumo prasme, ar ieškojau pakankamai nuosaikaus žmogaus ir turėjau dvi kandidatūras, viena būtų labiau linkusi į vidaus politiką ir švietimą, o kita į užsienio politiką. Tai aš lieku vis dėlto prie pirmojo varianto, nes čia dabar, kaip mes minėjom, tai 18 metai, sunku pasakyti iki galo, kokios čia bus tos prezidento galios, konstitucijos kaip tokios dar nėra. Tai aš kviečiuosi į savo komandą žmogų, kuris, manau, jūs neturėjot tokio šio varianto, bent jau prezidento postui. Tai yra vienas didžiausių katalikų intelektualų tarpukario Lietuvoje ir netgi dar anksčiau vienas didžiausių mokslo populiarintojų. Žmogus įėjęs Lietuvos istoriją kaip trumpiausiai buvęs premjeru, de facto mėnesį, o turbūt tikrovėje savaitę, iš buvo ministrų pirmininko, tai yra Pranas Dovydaitis, kuris būtent paskui po to nesėkmingo, net ne iki galo nesėkmingo, tiesiog tokia situacija buvo susidariusi, pasitraukęs iš premjero posto, pasitraukė iš esmės ir iš politikos ir labai daug būtent atsidavė švietimo klausimams ir šiaip buvo tokia labai vertinama moralinė figūra, buvo ir ateitininko labai didelis globėjas ir po 26 metų perversmo buvo ir toliau aktyvus visuomenės dalyvis, nepaisęs autoritarinio režimo persekiojimų ir už tai netgi kalintas už savo įsitikinimus, bet jų lygiai taip pat neišsižadėjęs. Pakankamai tragiško likimo asmenybė, bolševiko represuotas, sušaudytas, Jono Pauliaus antrojo paskeltas tikėjimo kankiniu. Tai man va to irgi, kaip va tu, Mariau, apie Basanavičių kalbėjai, kad tau norisi telkėjo, tai man Pranas Dovydaitis irgi, aš įsivaizduoju kaip tokia telkiančia figūra. Kažką sunku pakomentuoti, viską kaip ir pasakė. Aš savo sekančių rinkimų negalvosiu, kaip čia geriau tą vyriausybę formuoti ir Lietuvos valstybę aš noriu laimėti šitą žaidimą. Tai griebiu poziciją, kurią tikriausiai šitą žmogą abudą esat įsirašę. Tai bus Lietuvos rinktynės futbolo treneris. Ir vėlgi postą skiriu profesionalą. Sakyčiau, mažosios Lietuvos sūnų, tai reiškia, kad gyveno arčiau vokiškosios futbolo kultūros, kuri, kaip žinot, yra geriausia pasaulyje. Ilgametis ir legendinis klubo Aviacija Kaunas yra LFLS, tai Lietuvos fizinio lavimo sąjungos Kaunas vartininkas. Pirmųjų Lietuvos rinktinės rungtynių draugiškų prieš Estiją vartininkas Steponas Darius. Taip. Aš kažkaip galvoju, kad aišku, jis sporto pionierius Lietuvoje, bet tau bus sunku su jo visais kitais hobiais suderinti. Aviaciją girdėjau, domisi kažką. Taip, nuplaukęs kaip susisiekimo ministras, bet ką padarys, man atrodo. Ta prasme, aišku, tos pirmosios rungtynės 0-5 buvo pralaimėtos, Steponas Darius visus 5 įvarčius praleido, bet blogiau tikrai nebus aš taip. Čia dar gali ne tik vartininkas būti rinktinės, bet jis dar gali skraidinti rinktinę į visus mačius, tai čia iš viso win-win. Nu kaip. Nu gal Lituanika netilptų tiek, bet ne, nu tai yra tai kitų lėktų. Antbukais, visus išmokytų antbukais skraidyti. Ne, žinant, kad ta prasme vis tiek, jeigu pažiūrėsime Lietuvos, tarkim, futbolo, tiek klubo žaidėjus, tiek rinktinę sąrašą, tai tenai tikriausiai didžioji dalis ir bus
kariai, karininkai, nemaža dalis jų ir aviacijoje tarnavė. Tai. Aha, tai mano dabar. Tai gal aš irgi sureaguoju ir futbolo rinktinės, kol dar nenugvelbė, nes man atrodo, čia greitai labai nugvelbs. Aš jau galėsiu įvardinti irgi tą žmogų, kurį turėjau trečių numerių, bet pirmo aš, aišku, Stepaną Darių irgi buvau įsirašęs. Antruoju, tai Romualdą Marcinkų. Antanas jau šypsasi, tai gal irgi buvo numatęs, ne? Ne. Ne. Nu, tai Marcinkus buvo treneris futbolo rinktynės kurį laiką. Šiaip yra karininkas, kapitonas, lakūnas. Tai žmogus, galite paskaityti Gražinos Fiderskytės knygą Uragano kapitonas apie jisai karo metus. Pilotavo karo metais į Britaniją pastraukęs. Tai va, tai... Gerai, aš tai kadangi nu, jau jūs kaip ir pasirinkote, čia nėra tos figūros, kurios, nu, jeigu ne futbolo treneris, tai paskui turbūt neįsirašot kaip vieno kandidato į, nežinau, susisiekimo ministrus, tai gal aš tada galiu pasitaupyti pabaigai, reikia tokias problematiškesnės pozicijas rinktis ir aš labai bijau, kad jūs paskui nugvelbsit mano vienintelį turbūt likusį švietimo ir mokslo ministrą ir sporto, tai aš jau tada susigrėbiu ir kviečiu į savo komandą Stasio Šalkauskio mokinį Antaną Maceiną, kuris irgi labai daug dėmesio irgi skyrė ugdymo, auklėjimo problematikai ir irgi yra turbūt iš to lietuviškojo filosofijos triumvirato, tai yra Šalkauskis, Maceina, Girnius, yra irgi kertinė dalis, trys didžiausi protai, ko gero lietuviškojo filosofijoje, tiek tarpukario, tiek ir po to. Tai džiaugiuosi, turėdamas tokį ministrą, nežinau, gal jam nelabai patiktų ministrauti, bet aš įtų... Nu, jis į lafą ten buvo įsitraukęs, tai, na, aišku, ten kitos peripetijos atkurti valstybė, bet gal... Labai elitistinė švietimo sistema pas tą valstybėje bus, aš spėčiau. Nu, tai reikia kažkaip opozicijos tarp mūsų valstybių, mano elitistinė tavo modernistinė. Ja, gerai, mano pasirinkimas, kiek aš suprantu... Aš bandysiu, vėlgi, aš vengiu tų trijų pagrindimų, kas liks, tas liks, vabank tikriausiai eisiu. Aš norėčiau krašto apsaugos ministrą dabar išrinkti ir tikriausiai ne vieną ir ne du galima galvoti tiek nepriklausomybių kovų, karininkų, partizaninio karo, bet aš šiek tiek kitų kelių nueisiu ir sakyčiau, kad į krašto apsaugos yra pareigas tiktų žmogus, kuris taip pat aktyviai kovoja dėl Lietuvos laisvės, gal šiek tiek kitais metodais. Kariuomenės gyvenimą įstraukė ganėtinai vėlai. Kunigas Antanas Svarinskas. Alfonsas Svarinskas. Atsiprašau, Alfonsas. O tai ko tu motyvuoji šitą savo pasirinkimą? Nes čia tikrai toks netradicinis, sakyčiau. Palauk, tu čia į krašto apsaugos? Taip. O, nu, motyvacija. Čia manau, kad tas disidentinis judėjimas, lyginant tiek su nepriklausomybės kovom, tiek su partizaniniu karu, gal nu, nebuvo toks, nu kaip, negalim sakyti, kad jis nebuvo aktyvus, nebuvo jis toks krūvinas, koks buvo tie kiti, bet šitie veikėjai, čia dar galima tikriausiai Lietuvos laisvės lygos porą veikėjų, vieną neminėsiu, nes atrodys, kad viskas nupirkta. Ta prasme, jie prisidėjo tinkamai tiesiog. Na, domas kol kas netradiciniais variantais pasižymė, bet tai nuo to tik smagiau. Ne, gerai, nu čia labai įdomu. Aš tik prisipažinsiu, kad svarstydamas tai šiek tiek bandžiau įtraukti iš įvairių epochų. Tai aš šiek tiek ir iš eivių pasižiūrėjau, kad taip nebūtų ten ir prasme, daug ieškojau visą JAF lietuvių, Amerikos lietuvių, tokia knyga JAF lietuvių. Perverčiau ir žiūrėjau, tai vat pabandysiu irgi, tik gal vėliau dabar... Aš turbūt siūlysiu socialinės apsaugos ir darbo ministrą, taip atrodo vadinasi, nes socminas, kitaip tariant. Tai aš siūlau ir kviečiu Cemachą Šabadą, gydytoją, šiaip aktyvų žmogų, kuris gydė vargšus ir vaikus nemokamai, ir nors ir gydytojas, bet tas socialinis aspektas jo veikloje turbūt buvo, ne, da, nu, iš esmės, nu, tai ir gydytojai jie vis tiek rūpinasi, ir galim skaiti, ir ta socialinė sfera, visi rūpinasi našlaišiais, taip toliau. Tai vat, man atrodo, toks žmogus tikrai tiktų, aš suprantu, kad jo turbūt politinės pažiūros gal kažkiek labiau į kairę, bet turbūt socialinės apsaugos ministras ir turėtų būti tas, kuriam vat, rūpi šitie dalykai, kadangi, nu čia, aš jau taip, nors mes ir 18 metais esam, bet aš žinau, kas įvyko vėliau, tai žinau, kad Lietuva vis tiek susidūrė su tom problemom socialiniam, tai turėtų būti svarbu šitas dalykas mano galva, tai vat, mano tokie kandidatai. Labai geras pasirinkimas, irgi turėjau savo kandidatų sąraše.
tik kažkaip galvojau į sveikatos apsaugos ministrus kviesti. Daugiausiai jis, ko gero, mums pažįstamas kaip daktaro Įskaudas prototipas, taip, kuriam ir paminklas stovi dabar Vilniuje. O šiaip tai viena iš tų priežasčių, kodėl aš jį mačiau kaip svarbų kandidatą, tai yra, kad jis galėtų atstovauti vyriausybės posėdžius įvairių tautų požiūrius, nes ir žydų buvo aktyvistas, tuo pačiu ir Lenkijos Seime dalyvavo kaip senatorius. Tai tas irgi, man atrodo, yra pakankamai pravartu. Taip, manoji eilė. Nu, aš gal paseksiu Adomo pėdomis, bijau, kad paskui Marius gali nukvelbti šį žmogų, nors turiu krašto apsaugos ministrą, renkuosi ir turiu tris daugiau mažiau lygiavertės kandidatūras, man atrodo, bet aš noriu, kad mano kariuomenė būtų ne tik ta konvencinė, ne tik galinti kovoti atvirame mūšyje, bet aš noriu, kad ji galėtų, jeigu ką, organizuoti pasipriešinimą, būti nereguliari, tuo pačiu ir moderni, ir čia reikia žmogaus, kuris turėtų patirties tiek vieno, tiek kito karo. Tai aš savo krašto apsaugos ministru norėčiau matyti pulkininką Juozą Vitkų Kazimieraitį, kuris turbūt iš tų kitų partizanų turi daugiausia patirties iki partizaninio karo, bet tuo pačiu metu spėjo būti pakankamai aktyvus partizaninio karo organizatorius, kad gebėtų derinti šias abi perspektyvas, ir dėl to aš taip vertinu būtent Juozo Vitkaus kandidatą. Aš taip pakomentuosiu po Adomo pasirinkimo, nes aš irgi ministrą. Tai gerai, aš kadangi jau krašto apsaugos ministrą įsirinkęs, į kitas pusės bandau dairytis. Ir jo, kaip ir Marius minėjo, reikia bandyti traukti įvairių epochų lietuvius arba Lietuvos piliečius. Tai šitą aplinkos apsaugos ministro poziciją aš skirsiu Australijos lietuvį. Na, va, tokį veikėją. Dabar googlina, Adomas. Negooglinu, aš dabar galvoju, kaip čia įvardinti žmogų. Jis tikriausiai gamtosaugininkas, bus aktyvistas gamtos apsaugos ir gamtos fotografas, aktyviai veikęs Australijoje. Australija labai mylimas dėl Tasmanijos kraštovaizdžio išgelbėjimo, tai yra Olegas Turchanas. Taip tragiškai miręs vienos iš savo ekspedicijų metu. Paveldo šiaip tai buvo daug palikęs, kaip fotografas didžiąją dalį to paveldo jo nusinešė gaisras jo. Domas toliau nepaliauja stebinti. Taip, tai aš siūlau tada krašto apsaugos ministrui, va čia ta reakcija į tai, ką Antanas sakė. Nu, aš kažkaip įsikalęs į galvą tokį, kad karininkų ir dvasininkų neturi būti vyriausybėje. Nu, čia toks atsiai demokratijos brožas, ten visą kitą. Nors tai, tarpukarių nelabai galiojantis. Jo, tarpukarių nelabai galioja, iš tikrųjų, bet nu, sakykim, kad mano ta vizija buvo, aš iš tikrųjų labai sunkiai rinkausi krašto apsaugos ministrą, nes nu, visi partizanai ir dar ne tik partizanai į tuos kandidatus pateko ir buvo, ir aš varčiau apie Vitkų ir apie Žemaitį, apie Ramanauską, nu, man visi jie buvo tokie svarstymo objektai, bet aš pasirinkau Petrą Bartkų Žadgailą, partizanas, 49 metų signataras vasario 16 deklaracijos, LKS tarybos narys, jisai nu, iš esmės nesusijęs su kariuomenė dar tarpukariu, bet jis visų pirma buvo gabus labai organizatorius, nes reikia pasakyti, kad Žemaitis Vytautas jį labai, nu, nežinau, gal kaip sūnų mylėjo iš esmės, ir Bartkus buvo tas, kuri traukė Žemaitį į kai kurias veiklas ir vėliau visą gyvenimą iki mirties lydėjo, tai ir prisikelimo apygardą organizavo ir padėjo bunkerius ir jų apsaugą rūpinosi ir taip toliau, tai toks tikrai gabus žmogus kaip organizatorius, tai jo žmogus organizuojantis, aiškia, sugeba tos darbus daryti, o čia aš paskui dar išduosiu paslapti, kaip aš stiprinsiu krašto apsaugą ir kariuomenę ar kitų momentų, tai va, Bartkus, sakau, gal neturi tiek patirties kiek Vitkus, bet aš bandysiu subalansuoti šitą dalyką vėliau. Man va čia tokie, aš ne apie patį Bartkų, gal tokie įdomiausi tie pasirinkimai, kur vat, na čia labai asmeniškas, turbūt jeigu vat, atliktumėm visuomenį į apklausą vat, tokio žaidimuko pobūdžio, nu, aš labai abejoju, ar bent vienas kas nors pasirinktų Petrą Bartkų į krašto apsaugos ministrus, bet tuo pačiu vat, čia kaip ir man su Dovidaičiu, tiesiog na, toks
asmeninės simpatijos veikia, bet tuo pačiu ir kažkokia motivacija. Taip, man pavyzdžiui, vat, net apie ryšininkus kalbant, tai jisai Kestučio apygardai buvo, kaip jisai apie ryšių dalykus. Na, aišku, ten ne vien jo mintis buvo, ten ir kitų žmonių, bet kaip ryšio punktus organizuoti ir taip toliau. Tas organizacinis momentas ir mąstymas apie tą vat, nekonvencinį karą, tai pasi tikrai matosi. Tai čia man, mano visiškas favoritas. Gerai, aš išsirinksiu dabar viena iš tų pareigybių, kuri, man atrodo, viena problematiškiausių pagal kandidatūrų skaičių. Aš renkuosi energetikos ministrą ir aš kviečiu į savo vyriausybę. Gal Marius supyks, nes jis turbūt neblogai derėtų prie Ingrido Šimonytės. Aš kviečiu Andrių Kubilių. Žmogų, kuris ir pagal išsilavinimą jam turėtų ne per toliausiai būti ta problematika ir kuris tikrai daug apie tai masto ir kuo man imponuoja iš šiandienos politikų, tai kas tarpukaryje buvo norma ar tiesiog kasdienybė mąstyti apie politiką ir iš politinės teorijos pusės, o ne tik kaip į tam tikrą resursų perskirstimą, tai Andrius Kubilius, man atrodo, yra vienas iš nedaugelio šiandienos politikų, kuris mato politiką kur kas platesnėme kontekste negu vien tik kažkokių biurokratijos eilučių perstum. Dėl to aš jį matau kaip savo vyriausybės energetikos ministras. Gal kadangi ratas pasibaigė, tai gal šiek tiek paviešink, kas kur, kada. Jo, suprantu, kad čia klausytojams, kurie klauso, sunku atsiminti, tai Adomo vyriausybė, kol kas, sakyčiau, yra tokia be didelių vertikalių, bet tokia inovatyvi ir moderni. Tai, ir dar čia tik pusėjom. Dar tik pusėjom. Tai yra Olegas Turchanas, aplinkos ministras, krašto apsaugos ministras Alfonsas Varinskas, sveikatos apsaugos ministras gydytojas Kazys Grinius, švietimo ir mokslo ministras Audrius Rakauskas, Gustavo enciklopedijos herojus. Taip, man čia šita, iš tiesų nuoširdžiai patinka šita inovatyvus labai sprendimas. Ir teisingumo ministras Mykolas Romeris, bei futbolo rinktinės treneris Steponas Darius. Tai, na, tokių, yra tokių konfliktėlių, pavyzdžiui, man labai įdomu būtų pamatyti, kaip Kazys Grinius sutartų su Alfonsu Svarinsku. Ko gero sutartų, bet vėlgi tokios skirtingos stovyklos, o iš kitos pusės čia taip ryškėja, kad vartojant šiandieninę terminiją, Domas labai aiškiai formuoja profesionalų vyriausybę. Aš prašau, darbo vyriausybė, ten kariniais terminais. Darbo vyriausybė, gerai. Marius turi 2 iš 3 svarbiausių pagal dabartinį suvokimą valstybės pareigūną, tai prezidentą Jozą Basanavičių ir premjerę Ingridą Šimonytę, krašto apsaugos ministras Petras Bartkus Žadgaila, socialinės apsaugos Cemachas Šabadas, švietimo Stasys Šalkauskis ir futbolo rinktinės treneris Romualdas Marcinkus. Na, pas mane prezidentu tapo Pranas Dovidaitis, jam iš paskos seka premjeras Ernestas Galvanauskas ir energetikos ministras Andrius Kubilius, krašto apsaugos Juozas Vitkus Kazimieraitis, švietimo Antanas Maceina ir žemės ūkio ministras, mano pirmasis pasirinkimas, Mykolas Krupavičius. Tai gal tada tęsiant man mano valstybės formavimą, nebe toks inovatyvus iš šio metinio, šio laikinio požiūrio taško būtų šitas pasirinkimas, bet atkurtai Lietuvos valstybei tikriausiai labai svarbus. Čia bus ekonomikos ir inovacijų ministras. Ir aišku, čia galima eiti dviem keliais, arba į ekonomikos politiką nusižiūrėti, arba į inovacijas. Ir aš šiuo atveju pasirinkau ekonomikos sritį ir kas pasakys, kuo Lietuvai labiausiai ekonomikoje savo tarpukarį didžiavosi. Sviestu? Sviestu iš esmės taip ir kooperacija. Ir čia galima porą netgi pasirinkimą padaryti. Už didžiausių Lietuvos kooperatyvų išmežuoja Juozas Tubelis, bet jo nepasirinkau. Manau, kad į ministro poziciją nereikia ne tik praktiko, bet ir teoretiko. O pagrindinis kooperacijos teoretikas tarpukario Lietuvoje buvo, kas buvo? Adomas vėl googlino. Ne googlino, stebiu savo užrašus, tai buvo Petras Šalčius. Tai tikiesi, kad jis tau padės optimizuoti ekonomiką ir vėl nuvesti Lietuvą kooperatyvų keliu, kaip ir vėjo, ko gero, tarpukario. Nu, mažų mažiausiai norėtųsi vėl būti top 10 sviesto eksporto valstybių pasaulyje. Su Petro Šalčius pagalba, prieki. Gerai, įdomu. Aš tada irgi inovacijų. Ir aš pasirinkau, nu irgi čia toks buvo man kompromisai, nelabai sugalvojau. Ta prasme, sugalvojau daug, bet nesugalvojau, kaip pagrįsti ir įtraukti į tą bendrą kontekstą. Viziją, sakykim taip, bet man atrodo, šitas žmogus, nu,
tikrai čia nenustebins nieko. Jonas Vailokaitis, signataras, verslininkas, bankininkas, Seimo narys, vienas turtingiausių Lietuvos to meto žmonių. Pagal tas pažiūras toks krikdemiškas, irgi rūpinosi Lietuvos banko steigimu ir taip toliau. Tai va, tai šiaip pat pasižiūrėjau, net įsirašiau, kad amžininkai tikina, kad vienas vertingiausių Vailokaičio kaip politiko bruožų sugebėjimas su sudėtingais momentais nepritarti daugumos nuomonei, bet elgtis pagal savo moralinės nuostatas ir sąžinį. Kaip tai pravers, bet sakykime, galbūt ir šitas jo išmanimas verslo, ūkio ir tuo pačiu šitą savybę gal padės kažkaip tai savo pusę labiau atstovėti, kai bus diskusija. Nes, nu, be stiprios ekonomikos tai ir švietimas, kuris mano prioritetas ir kultūra, nebus labai stiprus. Tai va. Jo, aš negalėjau turbūt jo kviestis į savo vyriausybę, nes kiek pamenu, jis su Ernestu Galvanausko buvo truputį sukonfliktavęs, kai Galvanauskas bandė nacionalinę valiutą įvesti. Nu, o jeigu konfliktą vadini vargšą Ernesto Galvanausko politinės karjeros uždugdymą, tai taip, šiek tiek konfliktavo. Tai va, tai nu, čia toks truputėlių konfliktėlis buvo, apsižodžiavo vyrai. Tai va, bet irgi buvo vienas iš kandidatų, bet aš noriu pasikviesti dar vieną mano požiūriu tokią problemišką pareigybę. Noriu pasikviesti savo komandą susisiekimo ministrą. Ir juo kviečiu inžinierių, tautinio atgimimo metais, iki Vailokaičių, ko gero, turtingiausia irgi lietuvių tautinio atgimimo veikėja, inžinierių Petrą Vileišį. Ko motivacija yra labai paprasta, kad jis ne tik buvo inžinierius, bet ir nuo 19 amžiaus pabaigos daugiausia dirbo su geležinkeliais. Ir labai įvairiaus spektro ir įvairiuose regionuose dirbo, daug pasaulio matęs, stažavęsis, tad specifika jam čia turėtų būti pažįstama. Ir kaip tik jis vienoje Galvanausko vyriausybėje trumpai ėjo susisiekimo ministro pareigas. Tai darbas jam neturėtų būti svečias. Aš irgi pasižymėjau šitą susisiekimo ministrės kandidatą, bet užsirašiau, nežinau, kaip sutartų su Vailokaičio Šimonyte ir panašiais, būtų, manau, kad nelengva, tai nežinau. Tai gal ir gerai, kad tu. Čia, kad jau buvo paminėtas vienas iš Vileišių, aš sakyčiau, aš paminėsiu kitą Vileišį, Joną Vileišį, ir pasodinsiu į Vilnius mero postą pats Vileišis. Nacionaliniai politikai irgi kurį laiką šmežavo, vėliau iš jos pasitraukė, bet buvo ilgametis Kauno miesto gubernatorius. Kaunas, kaip žinia, tarp burmistras. Tai. Burmistras. Man šiandien sunku su vardais pavardėjimo vietų. Karantinas kaltas. Tai taip, jis buvo ilgametis burmistras Kauno miesto. Aišku, kaip žinia, Kaunas tarpukariu padarė didelę pažangą. Didžioji dalis buvo, aišku, jau po Vileišio, ypač architektūrinė prasme, po Vileišio jau burmistravimo pasiektą. Tačiau aš noriu tikėti, kad jis padėjo tam labai sėkmingus pamatus ir Vilniaus miestui gyvuoti, plėstis, žydėti. Manau, kad jis tikrai irgi net nėra kad logiškai ir motyvuota. Dalinat. Liko dar broliai Ičiai, bet vėlgi. Aš gal užsienio reikalų ministra tada, užsienio reikalai svarbus reikalas. Nu, man atrodo, irgi nenustebinsiu, kad pasirinkau Petrą Klimą kaip vieną labiausiai patyrusį diplomatą. Aš tiesąkant apie Klimą dar vakar taip nespėjau perskaityti daug, nežinau jo būdo savybių, kaip jis čia derėtų toje vyriausybėje, gal čia kažkas iš jūsų pakomentuosit, bet, nu, man atrodo, jo išmanimas, tai tikrai, nu, nekvestionuotinas. Ir čia atrodo ir buvo normali, turbūt, kandidatūra Lazaraičio, bet čia tokia labai nuspėjama. Aš kažkaip pagalvojau, kad gal Klimas yra kandidatas. Aš pasirašiau ir Lazaraitį aš numačiau į kitą, dėl to taip. Gerai. Klimas tikrai vienas irgi iš tų, turbūt, tarpukario Lietuvos diplomatijos veidų. Gal ne tai, kad, aš nepamenu, jis turbūt ministru, nu, nebent gal ten pirmosiuose vyriausybėse galai. Man atsirado buvo. Bijau pamalot, bet karantinas, aš enklis, nepykit. Bet tikrai atpažįstamas veidas. Ir aš gal irgi tada pasirinksiu vieną irgi iš tų probleminių pareigybių. Ir aš turiu pripažinti, kad aš šitoj vietoj labai smarkiai rizikuoju. Nes nesu tikras, ar ši kandidatūra tinka, arba ne. Aš gal vis dėlto nekeičiu savo variantą. Aš į vidaus reikalų ministrus kviečiu Vladą Putvinskį Putvį. Tai yra bajoriškos kilmės žmogus, bet Lietuvoje išgarsėjęs labiausiai žinomas kaip vienas iš Lietuvos Šaulių sąjungos kūrėjų. Kodėl aš renkuosi jį, man imponuoja tas Šaulių sąjungos įkūrimas kaip gebėjimas rasti būdų, kaip užtikrinti sklandų valstybės veikimą, tą vidaus teritorijos apsaugą, derinant valstybinę iniciatyvą kartu su visuomeninė.
iš pradžių galvojau rinktis Povilą Plechavičių, nes Povilas Plechavičius labai pagarsėjo kaip 18, 19, 20 metais energingai Žemaitijoje susidorojo su siautėjančiais banditų būriais, bet taip entuziastingai, kad paskui ne dėl to buvo teisiamas, aišku, nenuteistas, bet aš kažkaip truputį išsigandau tojo entuziazmo, kad prie mano tokios truputį nuosaikesnės, bent jau kaip aš įsivaizduoju, valstybės Plechavičius gali būti kiek problemiškas. Na jo, čia visai teisingai. Beveik įpusėjome savo. Taip, jau įpusėjome, aš vis dar vengiu trijų pagrindinių pozicijų. Kaži ką tai apie tave pasako, Domo? Valdžia iš apačios kryptingai vyriausybei linksta į kairę. Ir ypač su šituo tikriausiai pasirinkimu, tai bus finansų ministras. Vėlgi, aš manau, kad kalbant apie tarpukarį ir finansinę politiką, vis dar egzistuoja tas vaizdinys, kad ir kuo mes didžiuojamės, kad litas buvo labai stiprus. Ir kad litas buvo stiprus, labiausiai prie to prisidėjo Lietuvos bankas. Taip? Ir galima šitą poziciją vėlgi rinkti vieną iš pirmąjį Lietuvos banko valdytoją Vladą Jurgutį, bet aš pagalvau, kad vėlgi tų bankininkų kunigų Lietuvoje yra labai daug, reikia kažkokios kitokios pozicijos ir tam, sakau, vyriausybė į kairę linksta, tai pasirinkau tokį pilietį, kuris iš esmės visą laikotarpį dirbo Lietuvos banke, tik pačioje valstybingumo pabaigoje tapo jos valdytoju, tai tuo sunkiausiu periodu. Lenkijos ultimatumo metu, Klaipėdos praradimo, okupacijos. Pats veikėjas šiaip tai buvęs revoliucionierius, socialdemokratų partijos narys, bet pasikartosiu, sugebėjo išdirbti Lietuvos banke gana aukštose pozicijose visą laikotarpį, tai reiškia puikiai prisitaiko prie visų situacijų. Pats minimas kaip santūrus žmogus, nedaug žodžiaujantis, per metus 2-3 žodžius ištardavęs. Jis pavardę jau sakė? Tai bus Juozas Paknys. Gerim, pirmą pavardę pasakyti, nes klausytojai. Nu, bet gal gerai, čia tokia įtampa, bum, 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 bum. No. Problema yra pas mane šiek tiek su sveikatos, bet aš pasirinkau sveikatos apsaugos ministrę. Gal tokia, nu, netikėta, šiek tiek netikėtas pasirinkimas. Aš manau, tų medikų gydytojų tarpukarių pakankamai yra iškilių, iš kurių galima būtų rinktis, bet aš pasirinkau Gabrielę Petkevičaitę Bitę, kuri visų pirma, nu, man atrodo, nu, jį dirbo vaistinės vedėja, buvo felčerė kurį laiką, tai čia iš tos pusės viskas tvarkoja, nu, aišku, ta jos veikla dėl moterų teisų, nu, ir apstai, man atrodo, autoritetas yra irgi, ir turbūt šitos savybės aš labai sviravau čia, galbūt net į aukštesnės pozicijas ją kviestis, bet pasirinkau vat sveikatos tokį, nes kažkaip nebuvo lengva išsirinkti. Padomas tiksliai pastebėjo, ekonomikos ir inovacijų ministerijoje galima rinktis arba labiau ekonomiką, arba labiau inovaciją. Tai aš renkuosi žmogų, kuriam ko gero, šios pareigos būtų pakankamai svetimos, bet man atrodo, tai buvo inotyviausio mąstymo Lietuvoje turėtojas, geopolitikas Kazys Pakštas, kuris labai iš jo tikiuosi inovatyvių idėjų, net nebejoju, kad jis jas skleis ir galima prisiminti ir konkrečias tas atsarginės Lietuvos paieškos, man tikrai tai atrodo kaip neblogas variantas mūsų valstybės ateičiai, tuo pačiu ir Baltoskandijos projektas, tai integracija iš šio regiono, apie kurią kalbama jau ir pastaruosius 30 metų, tai idėja nesenstanti ir manau, kad tikrai prasminga. Blogai, aš Pakštą mačiau kaip vizionierių užsienio reikalų ministerijos postą, pavogė iš manęs, tai bet nieko nepadarys ir aš gal uždarysiu tada, bus jau trečias susisiekimo ministras mūsų išrinktas ir aš kaip šioks toks žmogus išmanantis. Atsiprašau, Marius turi jau susisiekimo ministrą? Ne, jis tai grasino. Nu, tai gerai, tada bus antras. Ir aš kaip sakau, žmogus išmanantis šiek tiek susisiekimą, svaršiau, ilgai svaršiau. Čia pastebėsiu, kad Adomas rašo disertaciją apie susisiekimo tarpukario Lietuvoje. Taip, tai vat kaip šioks toks žinotojas, išmanytojas, ilgai galvojau, ką būtų galima paskirti šią poziciją ir supratau, kad visi tarpukario susisiekimo ministrai, nu jie savo srities specialistai, dažniausiai inžinieriai, bet nu jie tokie labai nuobodų žmonės, nesmenybės. Tai šitą poziciją aš galvoju, kad reikia kažko simboliško vėlgi veiksmo ir vėlgi čia bus netradicinis pasirinkimas, du turėjau pagrindinius, nežinau. Abudu iš tikrųjų, nu ne, vienas tikriausiai krikščionių demokratų partijos narys, kiek žinau, kitas, kuris pasirinksiu,
Šiaip rezistentas vienu šuoliu iš denio į denį per šokęs geležinę sieną ir taip didžiausią Lietuvos sėkimo žingsnį padaręs, tai bus Simas Kudirka. Tai va, antras variantas buvo Urbonas, kuris sėkmingai perplaukė Lamančio sąsiaurį. Vežėtis ultratriatlonininkas, gal taip nurodęs lietuviams irgi krypti per Lamančio sąsiaurį į Didžiąją Britaniją. Man atrodo, Adomai, dar tu taip pavaryk, aš tave kviesiu vietoj Pakšto į inovacijų ministrus. Adomas Pokštas. Gerai, nu tai aš tada ką, susiekimo paliksiu galui, nes manau, kad viskas aišku. Aš tada kvieščiau, nu, Seimo pirmininką reikia atskleisti. Aš čia, tiesą sakant, labai dabar dvėjojau ir aš į kelias pozicijas šitą žmogų įrašiau, bet man atrodo, jo sugebėjimas irgi telkti tam tikrą prasme, išklausyti ir irgi autoriteto turėjimas. Nu, čia lengva, kai mes galim iš viso šimtmečio žmonių rinktis, kiek daug autoritetingų žmonių. Bet, nu, turbūt Seime tas irgi labai svarbu, tai aš Valdą Adamkų renkuosi Seimo pirmininku. Čia jau nereikia kažkaip labai daug komentuoti, žmogus su dideliu autoritetu. Aš turėjau Adamkų kaip bene pagrindinį kandidatą į užsienio reikalų ministrus, kadangi ne tik dabartiniai Lietuvai yra problemos su emigracija, bendravimu su išeivija, tuo metu tai irgi buvo aktualu ir Adamkus kaip ta telkianti asmenybė ir tuo pačiu metu tas jo gebėjimas tarpininkauti tarptautiniuose konfliktuose, tarptautiniu lygmeniu, tai labai vertinti nuo savybės. Tai aš va tą irgi galvojau į Urmą arba į aplinkos, nes nu, jisai vis pirma aplinkos saugininkas ir daug labai nuveikė ten dirbdamas Čikagoje ir valydamas didžiuosius ežerus, bet man atrodo, nu, tai Seimo pirmininko pozicija jis irgi galėtų, jeigu važiuot, konflikto atveju būti tas, žinai, telkėjas ir reguliatorius, nes nu, jisai vis pirma tos konfliktus bandė moderuoti, būdamas prezidentu, ne užsienio reikalų ministro. Tai taip, kaip čia, manau, šito aš neprarasiu. Gerai, aš įtariu, kad galiu atimti šituo savo pasirinkimu vieną kandidatą iš Adomo, kairės vyriausybės, nes tai yra kairiųjų pažiūrų žmogus, bet tai yra, man tai yra valstybininko vienas iš etalonų, kuris irgi, kaip ir Galvanauskas, man atrodo, yra nepakankamai įvertinamas šiais laikais. Tai yra Lietuvos vyriausybės premjeras, kurį vienas istorikas, nepamenu, kuris yra pavadinęs išgelbėjusiu nepriklausomybę. Premjeru jis tapo labai kritiniu metu, kai jau 19 metais, kai Augustinas Valdemaras jau buvo išvykęs į jo vakarus, Smetona irgi ruošiasi išvykti, ieškoti finansų Lietuvai. Į Lietuvos teritoriją žygiavo bolševikai, bermontininkai jau darėsi pamažu galvos skausmo. Tai Mykolas Sleževičius, kuris nors ir kairysis, nors ir teisininkas, bet pasitraukęs iš tos aktyviosios tokios politikos, jis buvo nuo 27 metų Tarptautinio banko kredito banko jurisconsulas, užsienio prekybos firmų atstovas Lietuvoje. Tiesiog žmogus, kuris aš tikiu, kad sugebės priimti laiko svarbius ir teisingus sprendimus, kai valstybei to reikės. Gal ta kairioji jo pasaulėvoka galbūt nelabai dera su kitais mano pasirinkimais, bet aš kažkaip manau, kad kadangi premjeras visai įsivaizduoju, bus žmogus, kuris irgi kažkiek prižiūrės finansus, tai įtariu, kad su Galvanausku, kas bus svarbiausia, jie bendrą kalbą suras. Jo, supratau, taip. Aš bandysiu dabar užpildyti energetikos ministeriją, kurios šiuolaikiniai šūkiai tikriausiai yra energetinė nepriklausomybė ir žalia energija, kadangi aš bandu orientuosi labiau tarpukario veikėjus, o tarpukario žalia energija buvo ta, kuri žalius dūmus duodavo, tai bandysiu paieškoti tokių energetinės nepriklausomybės šauklių ir propaguotojų, o tokių tikrai Lietuvoje buvo, ne vienas ir ne du. Tarp kitko visi jauni inžinieriai, kai kurie jau tuo metu profesoriai, bet iš tikrai tokio gausybės žmonių gal pasirinksiu, kuris mažiausiai prie lietuviškos energetikos prisidėjo. Šiaip tai savo profesinius dalykus dėstė VDU, buvo Siemens atstovas Lietuvoje, iki kol neuždarė jos sovietai. Kadangi Siemens atstovas, tai nemažai gyveno Vokietijoje, kur tarp kitko buvo ilgametis Vokietijos alpinizmo čempionas, o svarbiausia, kad į pasaulį atvedė mums gerai žinoma Fluxus įkūrėja Jurgį Mačiūną, tai jo tėvas Aleksandras Mačiūnas. O kam nors nežinoma, turėjo tėvą Jurgis energetiką.
Gerai, įdomi šiaip. Nu, čia Domo vyriausybė ant inovacijų visus apdės. Minėjau, kad visos tas epochos stengiuosi pažvelgti, tai vidaus reikalų ministrui labai tiktų Viktoras Petkus, disidentas. Žmogus pats ne vienus metus prasidėjęs sovietų kalėjimuose, bet nuosekliai gynė žmogaus teisės ir aktyvus šiaip žmogus. Ir nu, manau, kad tinka tokiais ir turėtų autoritetų ir lyderystės ir tų tokių suvaldymo tą visą, kaip sako, nu, vidaus reikalų sistema linkusi, kaip sakant, uždarumą į klaniškumą, tai manau, kad jisai šiek tiek gal tą suvaldytų. Nu, čia man tokia vizija, sakykime. Aš iškaip galvoju, kad per mažai tų tokių alternatyvių, nei iš politikos lauko pasigalvojau asmenybę. Ką padarysi? Kai tu pasakėjau, kad banalu būtų Stasį Lozoraitį imti ministrus užsienio reikalų, ne banalu, o tiesiog nuspėjama, tai dabar kažkaip reikia irgi suktis iš šitos padėties ir aš sugalvojau, kaip aš tai padarysiu, aš pasielgsiu labai originaliai ir aš pasikviesiu į užsienio reikalų ministro postą jo sūnų, Stasį Lozoraitį jaunesnį. Ne, tai čia aš nesakiau, kad čia banalu tai negalima, čia dabar aš kažkaip pagalvojau, kad jūs greičiau už mane paimsi tą ir aš jau net, taip žinai, neįsirašiau, pato pagalvojau, kad aš jį galiu kitur panaudoti, kai jau jūs pamačiau, kad ne. Taip, tai žmogus su irgi Lietuvoje žinomas kaip vilties prezidentas, nors čia toks keistas tas įvardyjimas, bet žmogus turintis, ko gero, vieną didžiausio diplomatinio atstovavimo, ypač atstovavimo valstybės, kuri buvo okupuota, patirtį praktiškai visą okupacijos laikotarpį, na, truputį vėliau jis pradėjo tą diplomato savo darbą, bet labai ištikimas savo valstybei, nes jeigu daugelio turbūt kasdienėme lygmenyje atrodė, kad ta valstybė neegzistuoja, tai diplomatui ji turėjo egzistuoti kiekvieną dieną. Ir vat tas, ta ištikimybė 40 metų rūpintis Lietuvos reikalais, tai yra reto masto atsidavimas ir aš dėl to labai džiaugiuosi įkviesdamas į savo komandą. Šiaip labai įdomis, tikrai net ir tokia spalvinga, kaip su tais laikais tas toks 60s 70 žmogus tikrai turėjo savo spalvų. Jo, nuvagi žmogų, nuvagi ma prezidentą, su vilties prezidentą, su viltimi, kad šita vyriausybė veiks. Tai, nu, jūs čia jau į šuns dienas išdėjot Lozoraičio vyresniojo pasirinkimo užsienio reikalų ministrus, bet man nieko kito neišdėjau. Man neliko jokio kito pasirinkimo, kaip būtent jį skirti užsienio reikalų ministrus, nes, nu, jeigu kalbant apie Stasį Lozoraitį jaunesnį, kaip ilgametį diplomatą, tai man atrodo šito meno ir amato mokėsi iš dar didesnio patirtį sukaupusio tėvo, kuris jau, jeigu Klimas yra vienas iš vaizdų, tai aš nežinau, tada Lozoraitis tikriausiai visas kūnas buvo užsienio. Diplomatijos šefas ir kuris, kai atėjo į ministeriją, tai jo bandyta siūlyti doktriną, kad nepriklausomybė yra svarbiau už viską. Ar su Vilniumi, ar be Vilniaus, ar su Klaipėda, ar be Klaipėdos. Ko gero, ta doktrina nebuvo taip jau labai prigijusi, turėjęs vilčių tą Baltijos antantę kurti ir pavyko ją sukurti, tačiau ko gero nebuvo pati veiksmingiausia, bet tikrai čia nereikia manyti, kad čia mes nurašom kažkaip ar neįvertinam šitos asmenybės. Ne, tiesiog čia tas pasirinkimas kur saugus, kaip ir Riomerį teisingumą menis. Sinonimiškai galima užsienio politiką Lietuvos tarpų, kad Lozoraitį. Galvoju, gal dabar, nu, kad jau prasidėjo naujas ratas, bet gal vėl reikia sustoti greitai, arba galim užbaigti, tada ten pagarsim. Gal užbaigiam, kad čia gerai, aš įsivariau save šiek tiek į kampą su finansų ministru, nes mano kelias kandidatūras nuvogėt ir kai kurias aš buvau numatęs, išdėliau kitur. Greitai čia teko permastyti, tai aš, nu, likau, vat, nelabai dabar ir sugalvojau kažką naujo, tai likau prie to, ką buvau kaip atsarginį pasirašęs, nu, jeigu taip negražu gal taip sakyti, bet kaip atsarginį šio žaidimo mūsų prasme, tai Juozo Tubelį, nu, rodo, irgi nieko nenustebins labai, gal ir ne pats pirmas kandidatas, kurį aš būčiau rinkęsis, aš buvau pasirašęs, aišku, ir Ernesto Galvanausko, nu, bet taip gaunasi, kad galbūt netgi tiesą gan labiau jisai tinka tokiai man, jeigu Galvanauskas būtų dabar už. Tai jeigu žmonės ieško, iš kur Lietuvoje paplito frazė švogerių kraštas, tai nuo Juozo Tubelio, kuris ilgiausiai buvo tarpukario Lietuvoje premjeru ir tuo pačiu metu buvo Antano Smetono švogeris. Ir ką tai turėtų reikšti, Antanai? Nieko. Tai kol kas pas tave Antano Smetonos nematau. Tai kol kas nieko ir nereiškia, o paskui, jeigu ką, tai bus švogerių vyriausybė. Taip, aš tada gal pasirinksiu vieną iš tų paskutinių man problematiškiausių
kandidatūrų, tai yra teisingumo ministrą ir žmogų, kuris nepriklausomybės kūrimo laikais turėjo jau didžiulę patirtį teisės veikimo srityje, beras netgi buvo vadinamas Lietuvos sąžinė, o opozicijo buvimo po 26 metų perversmo gynė Smetonos persekiojimus socialdemokratus teismuose ir šiaip tiesiog vienas iš tų irgi kartu su Mykolu Riomeriu, man atrodo, vienas didžiųjų autoritetų teisės srityje, tai yra Petras Leonas. Gera kandidatūra. Kažkaip vyrai kultūrą palikom, ne? Aš turiu susigalvojęs tokio kandidatą, kurio manau, kad jūs neturite, tai aš jaučiuosi pakankamai saugiai šitoje vietoje. Nu, aš du tvirtus irgi turiu. Ne, tai tokiu atveju kultūrą dar vėliau paliekam, aš dabar užpildysiu vidaus reikalų ministro posto. Irgi man tokia pozicija, kurią labai daug apriepinti, bet aš netgi pasitaręs su kolegomis patarė šitą žmogą rinkti, tai ir manau visai pelnytai tai bus šiaip tai sąjūdžio atstovas, dalyvis, kuris organizavo savanorius, vėliau aukščiausios tarybos apsaugos skyrių, tarp kitko poetas, norėjau ką nors padeklamuoti, šios knygos niekur poezijos neradau, tai bus Artūras Antanas Skučas. Šiaip tai plačių interesų žmogus, kaip tokiai vyriausybei, tai yra ministerijai, interesų, sakyčiau, tiktų. Toliau profesionalų ir inovacijų vyriausybė. Valstybė. Nors čia iš tų naujųjų laikų, tai ko gero viena logiškiausio, tokių pagal veiklą bent jau tą. Ką žmogus nuveikęs buvo iš tos. Gerai, aš tada turbūt paviešinsiu, ką aš renkuosi žemės ūkio ministrus. Nu, tiesą sakant, aš apie žemės ūkį nieko nevelnio neišmanau tarpukaryje. Žinau šiek tiek apie sovietmetį, nes rašiau apie agronomų ten tokią chaltūrą ir ne tik chaltūrą ir darbą. Tai, bet iš sovietinių tu kažkaip nenorėjau rinktis, tai pagalvojau, kad nu, Jurgis Kriščiūnas, Dotnuvos akademijos profesorius, agronomų sąjungos pirmininkas, Lietūkio pirmininkas trumpai buvęs, vienas iš žemės ūkio rūmų steigėjų. Pasižiūrėjau, kad jis propaguotojas buvo smulkių vidutinių ūkių, kas man atrodo yra svarbu, tai nu, linų auginimą propagavo. Nu, bet tokia pozicija, kurią susiradęs jau iš mano trečias sąrašė, nes jūs nujojot. Irgi vienas iš tų variantų, kur tiesiog viskas kaip ir aišku, čia nėra labai kažkokių didelių diskusijų, ko gero, bet vis tiek iš jūsų trijų mano žemės reforma bus geriausia. Net neįvykdysit Adomas, tai manau, kad be žemės reformos gyvens apskritai. Gerai, aš galvoju, gal reikia pasikviesti Seimo pirmininką, galų gale, ir turiu pripažinti, kad truputį dvejoju dėl šitos kandidatūros, bet tai iš dalies telkėja, iš dalies tvarkos įvedėja. Tai kad nebūtų daug tuščių plepalų apie nieką Seimo posėdžių metu, kad būtų tvarka, aš norėčiau, kad Seimo pirmininkės postą užimtų Dalia Grybauskaitė. Vėl tu jai viską gadinam. Vėl iš tavęs atėmiau. Nepartinė atstovė, nesvarbu, kam priejuočiant. Labai mano darbo inovacijų valstybė būtų tiekus. Gerai, tada gal aš tada irgi bandysiu pirmą iš pagrindinių pozicijų užpildyti, tai irgi bus Seimo pirmininkas. Ir kadangi kažkaip netyčia gavos, kad labai vėlai pasirinkinėjau šitas pagrindinės pozicijas, tai nu, išsemtas mūsų istorinio asmenybė veikėjo ir politiko jau šulinys. Matau, lyg ir niekas jo dar nepasirinko, kadangi šiais metais šventišame steigiamo Seimo šimtmetį, tai galvoju kaip į simbolinę poziciją Seimo valstybės pirmininko pasodinti steigiamo Seimo pirmininką, kuris yra Aleksandras Stulginskis. Vėlgi gal požiūris nesutaps, bet simbolinis sprendimas tikiuosi draugiškai. Aš kaip įtariu, kad Adomas ketins tiesiog eliminuoti Seimą kaip instituciją, jeigu Stulginskis pirmininkas, tai jis turėtų konfliktuoti su tokia vyriausybe. Gal nesu visai aišku, bet tuomet jis rūpinsis, kad būtų priimti tokie įstatymai, kad svarbiausius postus užimtų premjeras, kuris aišku dar yra neaiškus, arba prezidentas, kuris gal tada Adomas tikėsis, kad jis nebus renkamas Seime, kaip buvo tarpukario Lietuvoje. Aš čia kritikuoju tave. Gerai, aš teisingumo ministro renkuosi, kol dar, nes šiaip tai irgi buvo kitų kandidatų. Aš pasirinkau Antaną Tumėną. Turbūt, nu, čia irgi nieko aš nenustebinsiu, jis ir buvo teisingumo ministrų tarpukarių vieno iš vyriausybė, vienas iš konstitucijos, kurie vėliau ten vlikę buvo, ne, jo. Tai va, tai principingas ir man atrodo, kad nu, naujai valstybei reikia to įstatymų kūrimo darbo, jis tam mokėjo dirbti, tai
Tai nu, įvaldymas buvo, radau tokį apibūdinimą, Seimo teisinė siela ir teisinė sąmonė. Nu, tai va, ir tas, kuris interpretuodavo ir aiškindavo konstituciją, kaip čia ką, kur reikia daryti, nes buvo parašyta konstitucija ir kai kurie dalykai nebaaišku. Tai va, toksai žmogus, manau, kad svariai papildys mano vyriausybę. Jo, aš irgi turėjau savo būtent kandidatų sąraše. Tai jeigu Petras Leonas, man aš rinkausi dėl tos teisinės patirties, labai didelės turimos autoriteto, tai va, Tumėnas buvo, ko gero, antras variantas ir netgi simboliška, nes kurį laiką baigė studijas, Tumėnas kaip tik dirbo pas Leoną kaip advokato padėjėjų. Logiškas variantas. Aš vis nesuspėjau užsiregistruoti, kaip greitai tas ratas apsisuka ir man vėl reikia staiga kažką sugalvoti. Tai, gerai, aš tada irgi pasirinksiu vieną iš tų užbaigsiu komplektuoti mūsų visų sveikatos apsaugos sistemą. Irgi turėjau Cemachą Šabadą kaip vieną variantą, Basanavičių turėjau kaip variantą. Tai tenka rinktis trečią variantą, kuris vienintelis liko, tai yra Jurgį Alekną. Jis buvo pirmasis sveikatos departamento direktorius tarpukario Lietuvoje ir sprendimą nulėmė tai, kad mokslus jis baigęs ne tik Maskvoje, bet ir paskui labai daug keliavo po Europą, gilino žinias Vokietijoje, Prancūzijoje, Šveicarijoje, Austrijoje. Ir kas aktualu tuo metu ir šiandien, jis buvo baigęs bakteriologijos kursus ir 90-ais metais turėjo nemažai sukaupęs patirties, kaip tik dalyvavo kovojant su dėmėtosios šiltinės ir choleros epidemijomis. Tai ir universiteto profesorius ir visa kita. Nors tai buvo trečias mano variantas, bet tikrai nesu liūdnas dėl to, kad galiu pakviesti į savo valstybę. Aš atsakydamas į Antano praeitame rate man išsakytą kritiką, kad mano valstybėje jokios žemės reformos nebus. Aš prieštarausiu, pas mano valstybėje bus žemės reforma tokia, kokia buvo Lietuvoje. Ir į žemės ūkio ministro poziciją pakviesiu žemės ūkio ministro postą reformos metu užėmusi Joną Praną Aleksą, kurio brolis geriau žinomas pseudonimu Zigmantas Angarietis, nors ir turėjo įtakos jo politinį požiūrį, bet pats Aleksa, būdamas ministru, šiek tiek ramino labai radikalias, iš esmės antilenkiškos nuotaikas, ramino Krupavičiaus idėjas, nusavinti žemės neatlygintinai, palikti dvaram. Žodžiu, sugadino visą reformą, iš esmės nori pasakyti. Nu, čia jau vertma reikalas, vertma reikalas. Jokau. Irgi turėjau tarp savo kandidatų, bet kažkaip buvau nusiteikęs, kad Krupavičių paimsiu, tai... Aš, jeigu galima, gal kolega galėtumėt, man postų dar trūksta. Tau trūksta tavo socialinės apsaugos ir darbo ministro, kultūros ministro, premjero, prezidento ir 20-ojo taip vadinamojo wildcardo. O man ko trūksta vėl aplinkos? Tau trūksta irgi wildcardo, Vilniaus mero, susisiekimo, kultūros, energetikos ir aplinkos. Aplinkos aš tada gal pasirinkęs esu, čia irgi labai sudėtinga buvo, aš minėjau, kad Adamkų mašiau, po to tada kažkaip labai užstrigau. Pagalvau, pasirinkau Česlovą Kudabą, geografą, gamtos mokslo fakulteto dekaną, kurį laiką buvau dar aktyvų žmogų. Nu, manau, kad jisai turėtų prisidėti prie to. Nu, jam gamta tikrai rūpėjo, čia vis tiek sąjūdį atstovavo, turėkime taip. Tai va, tai nes idėja mano buvo, kad labai stipriai aplinkosaugą žiūrėti, bet nu visos tos personalijos man nepasirodė tokios autoritetingos, nu arba aš kažką aišku praleidau. Manau, kad toksai žmogus, tai jis bus autoritetas, o jau ten paskui kažką ministerijoje, ten kokių kanclerių pasirink žmogų, kuris normaliai suorganizuos dalykus. Toksai pasirinkau. Gerai, aš tada gal irgi pasirinksiu aplinkos ministrą ir šituo atveju tikrai jūs nustebinsiu, nes aš kažkaip pagalvojau, kad aplinkos saugos tematika 18 metais man nėra labai aktualu. Aš ieškočiau žmogaus, kuris sugebėtų kaip tik tą aplinką man monetizuoti ir kažkaip įtraukti į valstybės biudžetą ar dar kažką. Aš kviečiuosi aplinkos ministru didžiai Bronių Bradauską. O tu dar sakai, kad mano valstybė inovatyvi ir netradicinis sprendimų. Ne, čia kažką ir sunku komentuoti. Aš visiškai apakęs. Plauk, da, kaip jis monetizuos tau tą. Jis iššaudės visus gyvulius tavo. Ir ne, tai nu jis organizuos medžiotojų klubelius kokius. Išplatins, reikės leidimų, reikės brangių leidimų. Ir, nu... Plauk, nu, jis pasims viską savo, jis nieko neduos nei tau, nei valstybei. Tai čia nu, turim vieni tas lėšas, kurias jis... Nežinau. Jo, paliekime Bradauską nuo šalyje, aš bandysiu tada kultūros
ministerijos poziciją užimti ir vėlgi, man, kadangi valstybė vėlgi inovatyvi darbo, pažangi visom prasme, trūksta moterų postuose, tai į kultūros ministerijos postą siūlyčiau moterį, kuri manau, kad, nu kaip, kultūros žmogus buvo, bet šiuo atveju gal svarbiau, kad tokia kultūrinė aplika bandė puoselėti, palaikė bendrą kultūrinį lygį šitoj valstybėje ir aplink save, ir tai būtų Sofija Kimantaitė Čiurlionienė. Tu velnis. Jo, visus variantus. Tai, nu, man yra likęs wild cardas vadinamas, Vilniaus meras, ne, ir dar kažkuris ministras, man atrodo. Kultūros ir energetikos. A, energetikos, nu va, aš šiaip irgi čia man tokia buvo svarstymas, aš tų energetikų daugiausiai tai iš sovietmečio, žinau, ten dėl tome dirbome Lietuvai, nu galvoju, gal aš juos paliksiu. Pasirinkau Steponą Kolupailą, būt irgi va, linksi galvą domas, man atrodo, vienas iš tų tokių tarpukarių žinomų žmonių ir man atrodo ideologiškai jisai visai tinka į tokią mano krikdemišką nusaikę vyriausybę. Dirbo Dotnuvoj, vadovų, buvo statybos fakulteto dekanas, toks hidrologas, hidrotechnikos propaguotojas, energijos komiteto vandens jėgų skyriaus vedėjas buvo. Tai va, iš esmės, vienintelė problema, kurią aš matau, tai kad jisai nelabai mėgo tos partinės politikos ir nesidėjo su partijomis. Tai va, tas problema gali būti. Nu ir tas vienas, kad jisai kovojo, čia turbūt žinomiausias dėl to elektros boikoto, tas kovas su... Nu, yra, šiaip tai, pats įdomiausio projektas labai propagavo Biršono kilpų išnaudojimą vandens energijos gavimui ir norėjo dar vieną hidroelektrinę pastatyti Nemune prie Salos Kaune. Tai čia labai įdomu būtų, kaip ten viskas atrodė, bet toksai mažas niuansas aktyvus verslo autorius. Demelė yra, bet nu... Kažkaip šitą aš neužfiksau jo. Ne, aš tiesą gan net babėjoju, kad jisai labai su vilku dabar sutartų, bet nu gal, nežinau. Ne, bet prasme, profesorius iškilus dėmių visi turim. Man tas imponavo to kova su belgų to koncesinė ta firma dėl elektros monopolinių kainų čia. Bet įdomas kažkaip čia, nu, sakyk. Ne, tai ne, ir pas mane labai būtų tikęs, o matau, socialiai aktyvus prieš užsienio kapitalą kovojantis. Gerai, aš tuomet pasirinksiu socialinės apsaugos ir darbo ministrą ir džiaugiuosi, kad jo niekas... Iš esu turiu du variantus, kuriais būčiau vienodai patenkintas, tai kviečiuosi labai jauną ir ambicingą 1890 metų gimimo politiką Leoną Bistrą, kuris yra irgi katalikų intelektualas, į lietuvių kalbą vertęs garsiai Leono 13 encikliką Rerum Novarum, bent jau tą dalį apie darbininkus, nepamenu ir visą jis vertę. Tai o Rerum Novarum kaip tik yra tas katalikų bažnyčios atsakymas į visopėjančias, modernėjančio pasaulio problemas, į nedarbą, urbanizaciją, tuo pačiu ir tas darbininkų sąlygas. Tai aš manau, kad jis šitoje kandidatūroje tikrai būtų puikus kandidatas, juo labiau, kad buvo ir savotiškas žmogus orkestras, nes buvo ir krašto apsaugos, ir užsienio reikalų, ir švietimo ministras, ir dar net ir Seimo pirmininkas. Tai va. Ir net žurnalų daugybę sugebėjo redaguoti, vykdinamas tokią aktyvę politinę karjerą. Jo. Bandysiu lyti socialinės apsaugos ministro kėdę ir vėlgi orientuojasi tarpukario veikėjus, bet šiuo atveju tai yra labai blogai, nes Lietuvoje ta socialinė politika kaip tokia egzistavo, bet in, nu, progresavo, bet kreiva šlyva. Kažkių didelių veikėjų tenai surasti irgi ganėtinai sunku, socialinės politikos ideologų. Kaip politikų tokių nelabai buvo, nes visą socialinę apsaugą dažniausiai buvo už politikos ribų visuomeniniams organizacijoms, religiniam organizacijom. Tai aš pabandysiu pasirinkti tokį vieną žmogą tiesiog, kurį žinau. Ilgametis darbo inspekcijos vadovas Aleksandras Šostokas. Darbų neklauskit nuveiktų, dirbo žmogus stengiasi. Ko daugiau reikia. Taip. Aš... Į tavo darbo vyriausybę kaip tik to ir užtenka darbus dėl. Taip, aš irgi tada susisiekimo, aš neturiu dar susisiekimo. Susisiekimo ne. Susisiekimo aš neturiu, dabar aš turėsiu susisiekimą ir siūlau susisiekimo ministru, čia irgi, man atrodo, 18 metais toks žmogus būtų, nu, visiškai inovatorius susisiekime, nes kaip įrodė karantinas ir pandemija, nu, kad labai svarbu šitas dalykas, susisiekimas, ypač nuo nuotolinių būdų, tai siūlau Juozą Kazicką,
šeivis, turtingas žmogus, vienas iš to Lietkom įkūrėjų, kuris vėliau tapo Omniteliu ir vėliau Telia perpirko. Tai toksai, nu, žmogus, kuris ir šiaip aktyvus socialiniai sferoje, mecenatas ir taip toliau. Tai man atrodo, Kazickas čia labai, labai tiktų. Ir kaip minėjau, aš tiek stengiuosi pasižiūrėti visų tų epochų, tai trijų tokių tarpukario, tos išeivijos, šiandienės Lietuvos keturių ir dar to, ką įmanoma iš pasipriešinimo, iš partizaninio karo ir disidentinių judėjimų įtraukti. Vieningoji vyriausybė. Aš žvelgiu į savo tuščio kultūros ministro postą ir galvoju, kad jau metas jį užpildyti ir kaip tik pas mane gavosi daugiau tų tarpukario asmenybių, tai į kultūros ministro postą, tik eidamas į podcastą, sugalvojau šią kandidatūrą. Manau, kad žmogus, kuris nenorėtų būti ministru, bet aš jį vertinu vėlgi už panašiai kaip Kazį Pakštą, už va tą tokį laisvą, autentišką, inovatyvų mąstymą ir už idėjų sugebėjimą generuoti idėjas. Ir kaip šis žmogus sugebėdavo mąstyti apie Lietuvą, tai man atrodo, kad jis yra toje pačioje lentynoje su Kaziu Pakštu. Unikalus pakankamai, man atrodo, atvejis, tai yra Gintaras Beresnevičius. Visiškai, nu, ta prasme, nuspėjama kandidatūra, aš irgi įsirašiau. Tai... A, irgi įsirašiau? Jo, tai. Aš kažkaip galvoju, čia... Aš man labai su kultūros mini pasirinksiu. Nu, atsakinga pareigybė, neaišku, kam čia patikėti. Aš vėlgi, pasikartos, pasimėm tą metų, tai sunku rinktis ir ypač atsakingiausias pozicijas, tai pamatys dabar. Dėl to nuo jų reikėjo pradėti, domai. Nu, čia, požiūrė, reikalas. Pasimokysiu kitą, kad gal žinosiu, bet pabandysiu išpildyti premjero poziciją žmogumi, vėlgi tarpukario veikėjų politikų, šiuo atveju krikščionių demokratų atstovų. Kelis kartus vadovavo finansų ministerijai, buvo ministras pirmininkas vienu metu, bet aš manau, kad tiktų į mano darbo valstybė, vyriausybė, nes iš politikos turėjo pasitraukti po to, kai... esant nelabai kokiems tarptautiniams santykiams su Lenkija, bandė vesti dėrybą su Lenkija dėl ekonominių ryšių. Tai manau, kad Vytautas Petrulis, darbo žmogus, prieš srovę einantis, sugebėjo sudirbti su mano kitais deleguotais asmenim. Kultūros, tada aš jau tokį pasirenku antrą kandidatą, Juozą Keliuotį. Irgi, manau, kad aišku. Ne, vienas tokių, turbūt viena ryškiausių ketvirtojo dešimtmečio Kauno figūrų. Ir kuri aplinkui save labai daug telkė, ne tik atleido, bet ir naujoji Romuva jo leista buvo ir kaip ir bendruomenė tam tikra. Ir žmogus, kuris vat, svarbu ir ta laikysena, kad nu, nesulaužytas ko gero iki galo, nors ir laužytas. Taip, tai man liko, žiūriu, futbolo rinktinės treneris ir Vilniaus meras. Ir... Sunkiausias. Sunkiausias, aš dabar pasirinksiu Vilniaus merą. Ir vėlgi aš šitoj vietoj labai rizikuoju, kad... Šis žmogus gali sukelti problemų vien dėl to, kad jis labai ištikima savo, bet tuo pačiu ir teisingumui. Jo teisingumo suvokimas labai buvo specifinis, netgi archajiškas, kadangi jis buvo tokio krajovcų tikėjimo, tikėjo Lietuvos Lenkijos valstybės atkūrimu. Galiu atspėti? Pa. Ir tikras vilnietis, kuris apie... labai negražiai atsiliepė apie Lietuvos politiką susigražinus Vilniaus kraštą, kuri jau istorikai pripažįsta, kad tai, ką čia sugrįžę lietuviai darė, tai buvo vietos bendruomenės tiesiog atgrasimas nuo Lietuvos valstybės, nors buvo aišku ir tam tikrų neblogų sprendimų, bet vis dėlto tai Mariau pasakė. Mackevičius. Taip, Juzefas Mackevičius, žmogus antikomunistas dar be to man imponuojantis. Tai... Tokia mieste, aš tikiu, kad kuriame didžiąją dalį gyventojų sudaro Lenkai, aš manau, kad jis nors ir nebus gal labai mėgstamas Lenkų, galbūt dėl tų savo romantinių pažiūrų, galbūt jis nelabai bus mėgstamas ir lietuvių, bet aš tikiu jo teisingumo jausmu ir taip, kad jis padarys tvarką. Mackevičiui buvo ten problemų, kai jisai dalyvavo Katynėje atkasant, ne, kūnus ir paskui kaltino į Lenkai, kad kažkas ten istorija buvo, kad jį ten apkaltino Lenkai ir labai, labai jau ten jo, nepamenu dabar, bet irgi apie Lietuvos politinį elitą nelabai gražiai apsiliepė. Tai aš čia rizikuoju, bet jeigu kalbam apie Vilniaus miestą galų gale, tai archaiškumą šitą prasme man žvelgianti tai už lango, kaip vyksta visokie misionierių sodai ar Vokiečių gatvės rekonstrukcijos projektai, tai aš tikiuosi, kad mano Vilniui archaiškumas nepakenks.
Pritariu visą. Aš gal būsiu pirmas iš tų, kuris bandysiu užpildyti wild card postą. Ir čia galim irgi visko labai daug prigalvoti. Aš manau, Lietuvos išeivija yra toks labai svarbus motyvas Lietuvos gyvenime ir pagalvojau išeivijos atstovą, nu ne iškiliausias tikriausiai, bet tiesiog kai santykius esu išeivija. Ir Lietuvos išeivių į visus pasaulio kraštus buvo visais laikais galima jų labai daug prisirinkti ir pagalvojau, čia dabar reikėtų gal išsirinkti žmogų, kuris dar gyvas egzistuoja ir kuris tikrai yra nu, iškilus ne tik Lietuvos, bet ir pasaulio mastu. Ne vilnietis, kaunietis, galime jam pavydėti šiek tiek Kaunui, tai bus Algirdas Antanas Avižienis, inžinierius informatikas. O tu į kokią, kaip poziciją vadintusi? Aš sakau, tiesiog užsienio išeivio kažkoks institutą galim pasakyti. Išeivijos reikalų. Išeivijos rūmus. Siūlau, ant Tauro kalno. Gerai, aš irgi wild cardą užpildysiu, tada ir aš minėjau, kad renkuosi Bartku, Petrą Bartku į krašto apsaugos ministrus kaip organizatorių ir kad žadėjau užpildyti tą tokį, galbūt atsirasinti tokį karinės patirties vakumą, tai aš tiesiog pasirinkau kariuomenės vadu irgi išsirinkti Adolfą Ramanauską Vanagą, kuris, nu, man atrodo, čia aišku buvo didžiulė dilema, man ar Žemaitį Vytautą, ar Ramanauską Vanagą, nu, čia visiška simpatija, tiesiog, jokių, neturiu čia kažkokių tai aiškių paaiškinimų, tiesiog dėl simpatijos Ramanauską Vanagą renkuosi. Gerai, tai ir aš tada pratęsiu tą gaidelę. Aš ir galvojau pareigybę. Bet aš manau, kad ji bus labai aktuali, nes tai bus moralinis autoritetas. Aš tą pareigybę pavadinau tautos sąžinė, kuri yra priskirta tam tikriam žmonėm. Bet manau, kad kai tiesiog iškils klausimų, ką daryti, tai bus galima nueiti pas tautos sąžinę ir paklausti, ką turi daryti tauta. Tai aš į tautos sąžinės pareigas kviečiu užsispyrusį žmogų, kuris dėl nepalankiai susiklošiusio aplinkybių taip ir neužėmė jokio vadovaujančio posto Lietuvoje, bet politinę karjerą pradėjo dar 60-metyje, gal net 50-metyje. Tai yra garsus, gerai žinomas, svarbus, unikalus, vienintelis toks Antanas Terleckas. Šiaip tai Antaną Terlecką vyresnį, jį daug pozicijų labai galima statyti. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, tą patį krašto apsaugos minį. Kus už Lietuvą daug? Sunkiai. Mano paskutinę poziciją likusi, mes jau į pabaigą visą artėjame. Man liko viena pozicija, tai yra prezidentas. Ir aš galvojau, čia įklimpau paskutinių rinkdamas, jis galvojau, jau viskas. Algirdą Mykolą reikės dėti kaip darbo žmogą. Bet kolega man priminė, kad va, rinkom ir vienu iš svarbiausių Lietuvos prezidentų taip ir nepaminėjom. Tai Jonas Žemaitis Vytautas. Aš manau, kad noriu tikėti, kad kažkaip pavyktų jam su mano vyriausybė ir valstybė sugyventi. Manau, kad pavyktų, nes aš kažkaip pagalvojau, kad tu Vytautą Landsbergį sakysi, tai man atrodo, Landsbergį nebūtų su tavo vyriausybė. O tai čia Antanai gera su to sąžinė, bet kai pradėjai sakyti, aš kažkaip galvojau, gal tu kokią Nijolę Sadūnaitę čia minėsi. Nu gerai, man liko Vilniaus meras, aš irgi kelias pozicijas turėjau, nu aš čia labai, tu Antanai apgalvoji kažkaip ne taip politiškai, nu aš pritariu tai, dėl tos tokio... tiek istoriškai, tiek politiškai, kad šiek tiek čia tą senamestį ir Vilnių saugoti, nu, kitas pasakytų gelbėti, aš gal taip neršiai nesakysiu, bet aš pasirinkčiau Tomą Venclovą. Man atrodo, kad čia tiesiog žmogus yra žmogus vilnietis, nes nėra gimęs Vilniuje, bet ir tekstai jo, ir tas, manau, išmanimas, ir kultūrinis dalykas, ir tas, sakėjim, liberalus požiūris, man atrodo, tiktų ir prie to, prie ko mes pripratę Vilniuje matyti kaip šiek tiek tokį judantį miestą, ta prasme, kad to tokio jaunatviško judesio yra iš kitos pusės, manau, kad jis neleistų irgi tiem tokiem kvailiem dalykam daryti tokią poziciją. Gerai, man liko futbolo rinktinės trenerį pasirinkti. Ir turėjau čia irgi tokių spalvingų variantų, bet gal pasirinksiu nuobodesnį, bet žmogų, kuris, manau, padės man modernizuoti Lietuvos futbolą, kuris yra ne tik vienas sėkmingiausių dabartinių Lietuvos futbolo trenerių, dirbantis šiuo metu Kroatijoje, bet ir šiaip daug skaitantis, daug mąstantis žmogus apie įvairius dalykus. Ir aš norėčiau, kad mano valstybės futbolo rinktinės treneriu būtų Valdas Dambrauskas. Jeigu galima, kokie buvo tie spalvingesni variantai?
Ne, gal tiek to jau. Aš jau supratau, kad po Bradausko jau man užtenka spalvų iš to, kaip jūs. O gerai, ko nepaminėjot iš tokių, vat, ką turėjot kaip antrus, trečius, ketvirtus? Aš Landsbergio niekas nepasirinko, ne? Aš jį turėjau irgi kaip variantą Seimo pirmininkui. Ir įsirašęs netgi buvau kaip pirmą variantą, nes irgi galvojau, kad tai gali būti tokia irgi tvarka daranti asmenybė, bet tuo pačiu ir telkinti, tai bet kažkaip spontaniškai pasirinkau Dalią Grybauskaitę. Aš irgi buvau įsirašęs tiek į prezidento, tiek į Seimo pirmininko Landsbergį, bet kažkaip pagalvojau, kad, vat, kad jau Adamkaus nieks nepasirinko, tai pasirinkčiau Adamkų. Aš kaip šitą, tai dar kaip kultūros ministrą turėjau kandidatą, kurio irgi niekas nepaminėjo, tai Antanas Smetona, kuris, na, jis labai aiškiai nuspalvintas tų politinių peripetijų ir galbūt nelabai derėtų prie mano šitos valstybės komandos, bet aš jį labai vertinu kaip kultūros veikėjas, jis galų gale buvo klasikinių kalbų mokovas, vertęs Platoną, šiaip profesorius. Taip, iki dar tos politinės karjeros. Jo, ir redaktorius daugybės leidinių, tai aš manau, kad jis tikrai, bet jam tas valstybės gyvenimas tikrai nebūtų svetimas. Aš tokių, kur gal nepaminėtų, tarkim, visi trys biržiškos broliai išvietimą puikiai tiktų, aišku, ten jų pažiūros šiokios kreivos šleivos. Nemažai, aš nežinau netgi kaip įvardinti tokius žmonės, ar mes galime Lietuvos užsieniečiai ir tautinės mažumas, kurie tiktų į švietimą ir į kultūrą, kaip koks Sėzemanas arba Karsavinas, kurie čia dirba, veikia ir įtakoja tą mūsų kultūrinį švietimo lauką. Tai va. Aš dar buvau kaip į ministrą pirmininką numatęs arba ekonomikos inovacijų ministrą Aleksandrą Bišelą. Viena iš tų po 90 metų, kuris, nu, man jis šiek tiek imponuoja. Aišku, jis turbūt, jeigu taip atžvelgiant grinai asmenybę, tai jis netiktų gal dėl to šiolinis rinkų, nes jis yra pats pasakęs, kad politika yra kompromisų menas. Jis išėjo iš politikos ir pasakė, kad politika yra kompromisų menas ir kol tas ratas kompromisų apsisuka, pradinė idėja visiškai dingsta. Tai iš esmės, nes jis visai tą politiką numetė. Tai va, dar buvau pasirašęs į švietimo mokslo seną į Vinskį, kaip vieną iš tų, į kultūros Juozo Miltinį tokią figūrą, bet čia tokia man buvo tiesiog mintis. Aš dar pridėsiu prie socmino, turėjau Praną Dėlininkaitį, kuris tos vienas iš lietuviškosios sociologijos tėvų, irgi to katalikų intelektualas, deklaracijos organiška valstybė, vienas iš autorių, tai irgi, man atrodo, būtų labai vykus figūra ir, aišku, niekas nepaminėjom dar Augustino Valdemaro. Tai, bet pavojingas. Jo, čia va tas yra, kad sunku įsivaizduoti jį sutariant su tokiom įvairias spalviam asmenybėm, ypač tokio iki padomo vyriausybei. Jis iš kart norėtų turbūt kokius 3-4 postus užsimti. Aš dar buvau numatęs Juozą Bačiūną, išeivį mecenatą santarietį, kuris vienintelis turbūt iš tų grinorių kartos išėjų, tos ankstesnės kartos, tai yra iki Dipukų, iki po antro pasaulinio karo, kuris ir su Dipukais labai daug bendravo, ir Adamkus jam kaip sūnus buvo, nes savo vaikų neturėjo, jis Adamkui ir apskritai santariečiam paliko tą Tabor farmą, tą garsią vietą, kur dar dabar santariečiai renkasi, tai toksai kaip, nu, aš jį numačiau į susiekimo ministrus, nes jis buvo Margučio radijo įkūrėjęs ir gal toksai, nu, bet nepaminėjau, nes radau ir kitų kandidatų, ir jeigu būtų Adamkus, gal būčiau siūlęs į aplinkos ministrus, tai gal tada ir Bačiūną būčiau siūlęs į kažkurią ministeriją socialinės apsaugos arba susiekimo, kad būtų toks tendemas ir palaikim. Tai ką, dabar dar prabėgu greitai per visus, ir tai Adomo valstybė inovacijų Lietuva vadinasi, taip tavo valstybė vadinasi? Darbo Lietuva. Bet neliaudis, darbo tiesiog. Darbo renovacija. Tai prezidentas Jonas Žemaitis Vytautas, premjeras Vytautas Petrulis, Seimo pirmininkas Aleksandras Stulginskis. Tai sakyčiau, tokios trys stiprios asmenybės, labai stiprios. Ir tuomet prasideda ministrai, kurie ir tie va tokie kaip ir į profesionalumą linkę, bet to pačiu irgi labai tvirti disidentinio judėjimo kylantis. Tai aplinkos ministras Olegas Turčianas, energetikos ministras Aleksandras Mačiūnas, finansų Juozas Paknys, krašto apsaugos Alfonsas Svarinskas, kultūros Sofija Kimantaitė Čiulionienė, socialinės apsaugos Aleksandras Šostakas, susisiekimo Simas Kudirka, sveikatos apsaugos Kazys Grinius, švietimo ir mokslo Audrius Rakauskas,
Teisingumo Mykolas Riomeris, ekonomikos ir inovacijų Petras Šalčius, užsienio reikalų ministras Stasys Lozoraitis, vyresnysis, vidaus reikalų Artūras Kučas, žemės ūkio Jonas Pranas Aleksa, futbolo rinktinės treneris Steponas Darius, Vilniaus meras Jonas Vileišis ir išeivijos reikalų ministras, taip pavadinau, Algirdas Antanas Avižinis. Mariaus komanda, prezidentas, telkėjas, tautos Jonas Basanavičius, premjerė Ingrida Šimonytė, Seimo pirmininkas Valdas Adamkus, ministrai aplinkos Česlovas Kudaba, energetikos Kuolų Paila, finansų Juozas Tubelis, krašto apsaugos Petras Bartko Žadgaila, kultūros Juozas Keliuotis, socialinės apsaugos Semachas Šabadas, susisiekimo Juozas Kazickas, sveikatos apsaugos Gabrielė Petkevičaitė Bitė, švietimo Stasys Šalkauskis, teisingumo Antanas Tumėnas, ekonomikos ir inovacijų Jonas Vailokaitis, užsienio reikalų Petras Klimas, vidaus reikalų Viktoras Petkus, žemės ūkio Jurgis Kriščiūnas, futbolo rinktinės treneris Romualdas Marcinkus, Vilniaus meras Tomas Venslova ir kariuomenės vadas Adolfas Ramanauskas Vanagas. Ir mano prezidentas Pranas Dovidaitis, premjeras Ernestas Galvanauskas, Seimo pirmininkė Dalia Grybauskaitė, aplinkos ministras Bronius Bradauskas, energetikos ministras Andrius Kubilius, finansų ministras Mykolas Sleževičius, krašto apsaugos Juozas Vitkus Kazimiraitis, kultūros Gintaras Beresnevičius, socialinės apsaugos Leonas Bistras, susisiekimo Petras Vileišis, sveikatos apsaugos Jurgis Alekna, švietimo ir mokslo Antanas Macina, teisingumo ministras Petras Leonas, ekonomikos ir inovacijų, akcentas ant inovacijų Kazys Pakštas, užsienio reikalų ministras Stasys Lozoraitis jaunesnysis, vidaus reikalų Vladas Putvinskis Putvis, žemės ūkio Mykolas Krupavičius, futbolo rinktinės treneris Valdas Dambrauskas, Vilniaus meras Josefas Mackevičius ir tautos sąžinė Antanas Terleckas. Tai viskas, neturim kažkokių daugiau apibendrinimų, nieks nenori. Tai kas laimėjo? Sąrašus ir į apklausas. Šitą variantą galvojom, tik nežinom, ar mūsų tas toksai feedbackas ir ryčias tų. Jeigu daryti, kol dar nežino, kur kieno sąrašas, bet manau atspėt. Ne, manau, apsieisim, čia tiesiog toks pasibandymas, nežinau, tiesiog buvo bent jau man smagu pagalvoti, įsivaizduoti tiesiog ir stengtis tuo pačiu metu ir apie tą valstybę mąstyti, kažkokio specifinių kampų ieškoti, bandyti suderinti tas asmenybės. Nebuvo, šiaip tikėjus, kad bus lengviau viską galvoti, bet kai kurios kandidatūros, net ir tas pats kultūros ministerija, tarkim, atrodo, kad tiek daug tų kandidatūrų, bet toks, tuo pačiu ir atsakingumas. Ir jo, man šiaip irgi visai patiko ir ta pirminė tavo idėja, kad tu papasakoji buvo, po to jo, taip ruošiantis sudėtingiau, bet įdomu. Ir va dabar sėdėjau, įdomu mąstyti ir sužinoti, net tiesąkant sužinojau ir prisiminiau naujų asmenybių ir kažką prisiminėm. Ir man atrodo, kad žinau, kad mūsų mokytojai klauso ir mokiniam kartais liepia paklausyti, tai man atrodo, kad visai mokyklai būtų įdomus žaidimas, kai va, turint kažkokią laisvą minutėlį ir reikia išnaudoti tą ir nenori bukai to išnaudoti, tai va toks žaidimas, nebūtina ten 20 pareigybių, bet bent jau 4-5 ir kad kiekvienas argumentuotų, kodėl pasirenka ir mąstytų, visai būtų įdomus žaidimas, tai tiek ir istoriškai edukacinis, tiek ir įdomus. Jo, tai svarbiausia, neprimkit niekas asmenį. Kartais tiesiog su šypsena pažvelkime į tą savo istoriją, nors čia dabar minėjome tas tragiškiausias dienas, bet kartais va to tokio žaidimo su istorija labai mums trūksta, man atrodo. Tai ką, viskas, kolegai? Ačiū, kad klausėt. Neaišku, kada susigirdėsim dabar, bet bandysim kažkada grįžti, gal nebūtinai ir rudenį jau taip, galbūt į vasaros pabaigą žiūrėsim, bet iš tikrųjų norisi šiek tiek atšviežinti jėgas. Nu ką, tai grįšim. Tai ačiū jums visiems, kad klausėt ir buvot su mumis šį sezoną, jeigu taip jį galima pavadinti. Ačiū, kad jūsų vis daugėja, prenumeruokit ir, laukite iš viso. Iki. Viso. Iki.